Labas, aš Elvyra. Šis darbas suteikia man galimybę pažinti daug įvairių įdomių žmonių. Laisvalaikiu man patinka keliauti, atrasti naujas, man dar nematytas vietoves. Labas, esu Andrėjus, šiuo metu esu Gruzijos dukterinės įmonės vadovas. Darbas patinka, geras kolektyvas, labai daug įdomių kelionių, naujų žmonių, veidų. Mano hobis yra sportas, aktyvus sportas, ledo ritulis. Labas, esu Evaldas. Dirbu su bankinėmis sistemomis, darbe patinka iššūkiai, naujovės bei bendravimas su klientais. Laisvalaikiu mėgstu autosportą, važinėjimo kalnų dviračiais bei bėgiojimą.